Šiandien pamokos tema – Sigitas Geda – O kodėl? Šioje pamokoje mūsų laukia klausimų įvairovė. Skaitysime eilėraštį, kartosimės žemynų, šalių, vietovių pavadinimų rašybą. Kelsime įvairius klausimus. Perskaitykime Sigito Gedos eilėraštį O kodėl? O kodėl diena balta? O kodėl naktis šalta? O kodėl, kai katė rainuota, kaip arklys nepabalnota? O kodėl man būti čia, rytą, dieną ir nakčia? O kodėl tenai nebūti, bent truputį? Nors truputį. Štai toks eilėraštukas, kuriame yra iškelta daugybė klausimų. Išmok tinkamai skaityti pirmo posmo klausimus. Ko yra klausimų? Pirmame posmelyje. Apie dieną, apie naktį, apie katę. Apie arklį. O kuo poetas abejoja? Kodėl man būti čia, rytą, dieną ir naktį? O kodėl nebūti, bent truputį, nors truputį? Niekaip neapsisprendžia, kaip iš tikrųjų jam būti. Pamėginkite ir jūs vaikai sukurti, sugalvoti daugiau klausimų. Kodėl cukrus saldus? Kodėl ugnis karšta? Kodėl ledai šalti? Kaip manai, kur gali rasti atsakymus į tūkstančius kodėl? Dabar atliksime užduotėlės pratybų 27 puslapyje. Jums reikės sujungti minkles su jų įminimus. Kodėl jūrai vanduo sūrus? Todėl, kad silkės plaukėja, atsako berniukas. Kodėl žąsis plaukia? Kojomis negali dugno pasiekti. Kodėl šuo guldamas apsisuka? Ieško pagalvės. Kodėl jautis priėdęs atsigula? Kad negali atsisėsti. Štai tokie juokingi atsakymai juokingoms minklėms. Antroje užduotyje juokdarys sumaišė klausimų žodžius. Atrink juos, parašyk klausimus ir atsakymus. Skyrybos ženklus nuspalvink. Na, pabandykime pirmą sudėti. Kas turi sparnus, bet neskrenda? Šalia parašykite atsakymą. Būtinai nuspalvinkite skyrybos ženklus. Trečioji užduotis yra skirta smalsučiams. Rask atsakymus į šiuos klausimus vaikų enciklopedijoje ar kitoje knygelėje, internete ir parašyk, kas yra alpinariumas, kas yra alpinistas, ką jie turi bendra. Ketvirtoje užduotyje skaitysime dalykinį tekstą. Ką įdomaus sužinosi apie balionus? Pabrauktą sakinį. Jis gali būti ir ne vienas. Gali būti keli sakinukai. Penktoje užduotyje pakartosime raidžių A, A nosinė, M, N rašybą.
Pasistenkite parašyti dailiai. Raidelės turi būti prikibusios prie linijų ir dailiai pasvirusios. Sėkmės jums!